Sveiki, kviečiame žiūrėti svarbiausių savaitės krepšinio naujienų apžvalgą. Laida Krepšinio savaitė ir toliau tęsia nacionalinės krepšinio lygos pusfinalio rungtynių apžvalgą ir šį kartą pradedame nuo serijos tarp Marijampolės Sūduvos, Maltingos ir Kretingos. Antrosiose serijos rungtynėse Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniai išvykoje nepasigailėjo kretingiškių sausakimšame Kretingos sporto centre 82-59. Jau po pirmojo kėlinio marijampoliečiai įgijo dviženklę persvarą. Marijampoliečiai neketina sustoti ir toliau. Likus 3 minutėms iki ilgosios pertraukos, marijampoliečių persvara jau siekia 20 taškų. O trečiajame kėlinyje marijampoliečiai dar labiau nurūko ir klausimas dėl šių rungtynių nugalėtojo susirinkusiems nebekėlė, nes skirtumas augo jau iki 33 taškų. Marijampolės komandoje 19 taškų pelnė Justas Nausėdas, 16 pridėjo Vytautas Šulskis, po 14 Tautvydas Kliučinykas ir Giedrius Bergaudas. Šeimininkų neišgelbėjo Rytis Apita ir Justas Žiubrys, pelnė po 15 taškų. Edgaras Dalys pridėjo 10. Apie trečiąją šių komandų akistatą papasakosime jau netrukus. Dabar laidoje vaizdai iš Palangos, kur vyko dar viena serijos tarp Olimpo ir Jurbarko Kario akistata. Didžiausią sezono pergalę iškovoję palangiškiai buvo atsidūrę per žingsnį nuo lygos finalo, kuomet namie sutriuškino jurbarkiečius 92-63. Naudingiausią karjeros mačą nacionalinėje lygoje šiame susitikime sužaidė Robert Subotkevič, pelnęs 23 taškus, atkovojęs 9 kamuolius ir surinkęs 32 naudingumo balus. Pergalė 29 taškų skirtumo palangiškiams didžiausia šį sezoną. Amanda Sulkis nugalėtojams pelnė 20 taškų, Šarūnas Valunda pridėjo 12, taip pat jis atliko 10 rezultatyvių perdavimų. 10 taškų pelnė Marius Runkauskas, iš 8 tritaškių pataikęs tik vieną. Jurbarko komandos gretose 13 taškų surinko Tomas Denininkaitis. Pastarasis nepataikė nei vieno tritaškio iš 6. Ignas Juškevičius pridėjo 11. Galbūt lemiamos serijos rungtynės balandžio 8-ąją vyko Jurbarke. Apie jas papasakosime tuoj pat. O dabar keliamės į Marijampolę, kur vyko trečioji serijos tarp Sūduvos, Maltingos ir Kretingos akistata, kurioje ir vėl stipresnė buvo svečių komanda. Po atkaklios kovos Kretinga šventė pergalę rezultatu 82-78 ir prieš ketvirtąsias serijos rungtynes Kretingoje pirmavo 2-1. Tiksint paskutiniai ketvirtojo kėlinio minutei, šeimininkai nuo varžovų atsiliko 4 taškų skirtumu. Po pertraukėlės Tautvydo Kliučinyko tritaškį sumažino skirtumą iki taško. Tuomet marijampoliečių rankos prie baudų metimo linijos ėmė drebėti, o rungtynes uždarė 18-metis Justas Žiubrys, kurio ranka nuo baudų metimo linijos nedrebėjo. Jam pavyko įtvirtinti kretingiškių pergalę. Mindaugo Stašio ir Manto Ruikio duetas, kaip ir įprasta šiose atkrintamosiose, ir vėl buvo nesulaikomas. Stašys pelnė 20 taškus, Mantas Ruikis pridėjo 19, 17 pridėjo Ernestas Bružas. Šeimininkų neišgelbėjo Domantas Vilys, pelnęs 15 taškų ir Žygimantas Šimonis pridėjęs 13 taškų. Galbūt lemiama serijos dvikova balandžio 9-ąją vyko Kretingoje. Dabar grįžkime prie Olimpo Jurbarko Kario serijos. Ketvirtosiose jos rungtynėse balandžio 8-ąją Povilo Valaičio auklėtiniai 71-69 įveikė savo varžovus ir serijos rezultatą išlygino. 2-2 nugalėtojus į priekį vedė Mindaugas Lukauskis, Tomas Denininkaitis ir Vytautas Šarakauskas. Lukauskis per 34 minutės pelnė 10 taškų, Denininkaitis per 34 minutės surinko 16, o Šarakauskas per 26 minutės pasižymėjo 15 taškų. Likus žaisti 11 sekundžių, Denininkaitis taikliu metimu išvedė į priekį aikštės šeimininkus. Jų sirgalius galėjo nutildyti Marius Runkauskas, tačiau jo paskutinis tolimas metimas tikslo nepasiekė ir pergalę šventė Jurbarkas Karys. Lemiama serijos dvikova balandžio 10-ąją vyko Palangoje. Apie ją papasakosime laidos pabaigoje. O dabar keliamės į Kretingą, kur vyko ketvirtoji vietos ekipos ir Sūduvos Maltingos pusfinalio akistata. Marijampoliečiams pavyko išlyginti serijos rezultatą ir išplėšti lemiamą serijos dvikovą. Marijampoliečiai triumfavo 71-55. Šioje serijoje iki 5 rungtynių pergalės apie komandos skynė varžovų aikštėse. Nors šeimininkai rungtynes pradėjo pelnydami 6 taškus be atsako, tačiau tuomet Kretinga visiškai užstrigo. Marijampoliečiai tuomet surinko 17 taškų be atsako ir įgijo dviženklį pranašumą. Iki pertraukos svečiai dar labiau nutolo. Antroje rungtynių dalyje marijampoliečiai išlaikė pranašumą ir iškovojo puikią pergalę. Vytautas Šulskis nugalėtojams pelnė 23 taškus, Giedrius Bergaudas pridėjo 10.
Šeimininkų gretose Mindaugas Stašys pelnė 11 taškų. Lemiama serijos dvikova balandžio 11 vyko Marijampolėje. Apie ją papasakosime kitą savaitę. Paskutinės pusfinalio rungtynės, kurias šiandien apžvelgsime, lemiama Palangos Olimpo ir Jurbarko Kario komandų akistata balandžio 10 Palangoje. Joje triumfavę Jurbarko krepšininkai pasiekė lygos didįjį finalą. Per pratęsimą jurbarkiečiai nugalėjo Olimpą 87-78 ir laimėjo pusfinalio seriją 3-2. Nuostabų pasirodymą surengė 42 Tomas Denininkaitis. Jis sužaidė geriausias sezono rungtynes, pelnė 37 taškus, atkovojo 6 kamuolius, atliko tiek pat rezultatyvių perdavimų ir dvikovą baigė surinkęs 40 naudingumo balų. Po 4 kėlinių rezultatas buvo lygus, tad santykius komandos aiškinosi per papildomas 5 minutės. Jas geriau pradėjo jurbarkiečiai, jie įgijo 4 taškų persvarą. Ignas Juškevičius ir Karolis Kokoška pataikė po 2 taškį, o Denininkaitis pataikė svarbiausią serijos metimą iš 3 taškų zonos. Per Denininkaičio rezultatyvumą išsiskyrė Lukas Žukauskas pelnės 14 taškų ir Vidugas Lukauskas pridėjęs 11. Olimpui 22 surinko Marius Runkauskas. Dabar keliamės į Kauną, kur Eurolygos sezoną baigė Vietos Žalgiris. Jis priėmė Madrido Realą. Paskutinės sezono rungtynės buvo ypač dramatiškos. Deja, Žalgiriui pabaigti sezono pergalingai nepavyko. Kauniečiai 62-64 pralaimėjo reguliaraus sezono nugalėtojui. Likus pusantros minutės, Real pirmavo 3 taškais. Kauniečių puolimą netikėtai gelbėti ėmėsi Kevarijus Geisas, kuris likus kiek daugiau nei 7 sekundėms pataikė netikėtą 3 taškį ir išlygino rezultatą. Vis dėlto euforija Žalgirio arenoje netrukus prislopino Gabrielis Dekas, kuris likus 30 sekundės pataikė lemiamą metimą. Kauniečiai dar bandė gelbėtis, tačiau Real apsigynė ir šventė pergalę. Kauniečiai su 14 pergalių ir 20 pralaimėjimų reguliarųjį sezoną baigė 14 lentelės vietoje. Iki Eurolygos įkrintamųjų Žalgiriui, galime sakyti, pritrūko viso labo 3 laimėtų susitikimų. Žalgirio gretose po 14 taškų paskutinėme sezono mače pelnė Gildas Evansas ir Brady Berekas, o Realui 17 pelnė Džananas Musa. Tuo šiandien savo laidą ir baigiame, atsisveikiname iki kitos savaitės. Iki!